Labadiena, lietuviai, Lietuvos piliečiai. Nu kągi, artėja antras rinkimų turas. Daug kas skambina, sako, klausė, tai už ką balsuoti, ką daryti, rinkimai ant nosies. Vaitkaus vienintelės opozicijos, lyderio, ryšio nebėra rinkimuose. Nu, tai vat, ką rinktis, kuris dabar čia iš tų visų partijų, kažkokia partija, kuri tiktų, ar pavieniai kažkokie žmonės gal yra, už kurios balsuoti. Nu, tai man tai viskas aišku, bet kai kuriems žmonėms nėra aišku. O dabar, tarkim, žiūrėjau laidą kaip tik tai advokato padėjėjas iš Taikos koalicijos, Erikas Pavlovičius, kaip tik tai kaltino, dėl visų blogybių, nu, tai kad, žmonės kalti tie, kurie neteina į tos rinkimus. Svarbiausia yra ateiti. Ateikite į rinkimus, ir jau masiškai, jeigu dalyvausia, tada konservatorių tada pateks ko mažiau, Nu, galima taip, jie, kadangi ten yra jau pastovis, turi tos savo klientus, kurie žiemą, vasarą, naktį, dieną, lietų lyjant, vis tiek ateis. O jeigu, žmonių kuo daugiau ateis, tai, konservatorių, to pačiu, tas makliams visoms, sumažės ta galimybė. Nu, iš dalies tai tiesa yra, kas liečia tos visus dalykus. Bet, jis, Erikas siūlo, kad reikia bausti, tos žmonės, kurie, yra nesąmoningi, nepilietiški ir kurie neteina į tos rinkimus. Reikia kažkaip tai priversti jie, kad ateitų. Masiškai, kad ateitų, tada visos problemos būtų kaip ir išspręstas. Nu, tai toks, jo yra mąstymas. Iš vienos pusės, jeigu ta valstybė, būtų tokia, kokie mes norim, būtų ta, demokratiška, atitinkanti visus, mūsų lūkesčius, laisva, nepriklausoma, tai taip, taip, be jokios abejonės, kiekvienas Lietuvos pilietis privalėtų, ne tik tai, kad, jis nori, nenori, bet būtų privaloma tvarka, kad turi, jeigu jis, gyvena čia, gauna, nemokamą mokslą, nemokamą gydymą, tai privalo, dalyvauti, ir rinkimuose, kaip pareiga turi tarnavimas kariuomeniai, karo atveju, dalyvavimas, gydant savo tėvynę, vykdant konstitucijas nuostatas, vykdant visus parašytus įstatymus. Taip, tada viskas yra tvarkoje. Bet, Erikai, ar šiandieną Lietuva yra nepriklausoma valstybė? Ar yra teisinė valstybė? Ar Lietuvoje, nėra okupacinės kariuomenės? Tiesa, jūs nepripažįstate to dalyko. Jūs sakote, kad NATO tai yra mūsų draugas, ir kad jis čia teisėtai, lygtais, čia yra Lietuvoje. Bet tai kaip tada su 137 straipsniu Lietuvos konstitucijos, kur parašyta, kad, jokių užsienio karinių bazių čia neturi būti, ir masinio naikinimo ginklo. Tai čia yra prieštaravimai. Tai yra, jau visiškas, nonsensas. Esam okupuoti okupacijos sąlygom, jokie laisvi, nepriklausomi, demokratiniai rinkimai iš esmės yra neįmanomi. O jūs norit priversti, kaip dabar čia, tai visiškai čia yra nesąmonė. Toliau dar žiūrėjau, dar vienas žmogus, neblogas vyras, bet irgi šiek tiek, kas liečia, tas politinius dalykus, šiek tiek nesiorientuojantis, tai grafas Liutkevičius. Irgi žmogus, lyg tais kartais ir gerai, jis ten pašneka, daug šneka, bet dabar ką jis sako, kad reikia, matot, yra šūdas, bet, iš to šūdo turi rinktis, mažesnis šūdas, kuris mažiau smirdį, gal mažiau rūdas, kai jis būtų, baltas, kaip avižos šūdas, kai jis turi būti. Tai jis ten pateikė visą sąrašą, nuotraukas, už ką balsuoti, kuris ten geresnis būtų. Bet grafai, dabar pats pamastyk, geri dabar sakai iš tų visų sąrašų. Ar ten yra iš viso pozicija? Ar yra, tame sąraše, kur dabar, tai visi likę antram turė, bent vienas, kuris būtų, antisisteminis, kuris būtų nesistemai tarnaujantis. Ar yra ten? Pats savo dabar ranką ant dukšės padėk ir pasakyk, ar yra. Taip, aš sutiksiu, vienas kitas ten yra, kur gerai šnekantis. Yra tokie, kur, šūdmaliai, kur daug mala, daug šneka, ir šnekės kaip tik nori.
2x2, kiek tau reikia, tai va čia yra tokie, va, reiškia, iš vienos tokios partijos, kur viens veikėjas anekdotus ir ypač apie žydus pasakoja. Daug prišnekės, reiškia, tai yra pliurpalai, reiškia, kabinantis makaronus žmonėm ant ausų, bet ką pažadės. Bet to pamatysit, kaip bus iš tikrųjų. Tai va, ar šitie va, visi veikėjai nori rimtų pokyčių, nerimtų, bet reiškia, pokyčių, reiškia, kurie keistųsi į gerą, kurie pasakytų, mes, reiškia, stabdysim valstybių naikinimą, reiškia, tą politiką, stabdysim tautų, šeimų naikinimo politiką, būsim už, reiškia, tą privataus verslo įsaugojimą, už šeimų, reiškia, įsaugojimą, už žmonijos įsaugojimą prieš tas visas žudynės. Šnekėti tokių ir pašneka, bet ar jie taip darys? Nes jie visi, reiškia, yra už NATO ir už Europos Sąjungą. O NATO ir Europos Sąjunga, tai vat jų direktyvos ir yra tokios, kad, reiškia, ką aš išvardinau. Visą tai, kad tą visą sąrašą įgyvendinti ir vykdyti. Veikėjai tokie, kurie remiasi tokiais, vat, reiškia, kaip sako, reiškia, kad kai kurios, vat, reiškia, tos valstybės, kurios yra tokios prorusiškos, kaip, reiškia, vat, vengrai, kitos, reiškia, tos valstybės, kad reiškia, ten, vat, politika yra gera. Jie, reiškia, yra ir Europos Sąjungoje, ir NATO, matot, bet jie turi stuburą ir gali išlaikyti tą, vat, reiškia, tokią, vat, tvirtą liniją. Nu, aš čia su to sutikti nenoriu. Supraskit vieną dalyką. Tiek Orbano politika, ten kitų politika, reiškia, tie, kurie nori išlaviruoti uodegą įsukti, aš nesakau, kad blogai daro, jie gerai daro, labai gerai daro, bet tai tik tai yra, reiškia, kas? Laiko išlošimas. Jie mėgina sustabdyti šitą dabar, tą visą blogį, išlošto laiko, bet pakeisti ten taip pat, reiškia, nėra tokios aiškios politikos, kad mes keisim. Ir kai jie turėtų, reiškia, aiškiai ideologiją, kur judėti link ko, reiškia, ir kaip įspręsti dabar susiklošysią tą situaciją geopolitinę. To dalyko nėra. Tai va, o ką mes dabar turim daryti, reiškia, kaip elgtis? Nu? Eit, reiškia, tos, reiškia, priversti žmonės, kad eitų prie urnų per prievartą, reiškia, su šautuvu varyti. Ar, reiškia, tą geresnį iš to blogį, reiškia, pasirinkti? Aš manau, kad ne. Turim aiškiai pasakyti. Arba mes, reiškia, už žmogiškas vertybės, už Dievą, už tėvynę, arba už tos, reiškia, Stambulo konvencijas visus velnius, kur NATO, reiškia, Europos Sąjunga mūsų čia neša. Tai turim atrinktis, aiškiai pasakyti. Ar yra dabar tos jėgos, kurios dabar eina į tos partijos, reiškia, tokie jėgų, kurie aiškiai pasakytų, kad mes, reiškia, už lietuvių tautą, už lietuvių tautos, reiškia, tas vertybių saugom, už socialinį teisingumą, prieš išnaudojimą. Nematau tokių iš vis, kad būtų. Tai kodėl mes dabar turim iš jų ten, reiškia, rinkti kažką tai? Jokia skirtumo nėra. O juolab, kad, reiškia, dabar stebėtojų gildija, Zigmas Vaišvila, reiškia, Gitaras šitas Ustinavičius ir kiti, išaiškino tą, tiesiog, nežinau, aferas, kurie metų metais organizuotai, reiškia, vykdom. Klastojant, reiškia, tos rinkimus. Tiek prezidento, tiek Seimo, tiek, reiškia, savivaldybių rinkimus. Tie turbūt tie patys, reiškia, Europos Sąjungos rinkimai yra klastojami. Kas dabar gali pasakyti, nuo kada jie tokias klastotės pradėjo vykdyti, daryti? Kada yra virš 200, kiek, 269, reiškia, neužskaityti biuleteniai. Kaip tai suprast tokius dalykus? Kaip dabar suprast, reiškia? Tai akivaizdus, reiškia, durninimas, mus laiko idiotais, durniais, reiškia. Mes einam, tikimės, reiškia, paskutinius pinigus dedam tam, kad dalyvauti rinkimus. Jie slaptai savo popieriukų prisispausdina, reiškia, idiotams mums durninims čia duoda, reiškia, eikit balsuoti, popieriukus, reiškia, tos užpildom, dedam į vokus, reiškia, tos, o paskui tie vokai, reiškia, išmetami. Ir įdedama, kas jiems reikalinga, reiškia, įdedami tie tikri biuleteniai, balsuojama taip, kaip reikia, teisingai, reiškia, padaro. Dar plus, reiškia, čia tai, kas liečia su tais vokais, tai čia dabar yra balsavimas pašte ir 71, reiškia, užsienio lietuvių, reiškia, tos apygardose. Ten, reiškia, tie dalykai. O kur dar tiek, kodėl, reiškia, dabar klausimas yra, ta policija buvo pašalinta iš nuo apsaugos, kad turėjo lydėti, reiškia, tos visus biuletenius iš apylinkių apygardas, iš apygardų į savivaldybės. Kodėl jų ten nėra? Kodėl, reiškia, nebuvo leista užsienio stebėtojams dalyvauti Lietuvos rinkimuose? Kas tai per dalykai? Tai buvo iš anksto suplanuota, organizuota, masiškai, reiškia, visas padaryta. Tai
Jeigu nėra, reiškia, galimybės normaliai balsuoti, tai kokie velniai eiti tos visus rinkimus. Tai ką sakau, reikia boikotuoti visą tą, reiškia, nesąmonę, tą teatrą, baigti tą visą dalyką. Ir, reiškia, kurie negali susilaikyti nuo balsavimo, jums yra pareiga, reiškia, nueikit, nubraukit, reiškia, užrašykit už Eduardą Vaitkų, reiškia, galit parašyti kažkokią, reiškia, politinį šūkį, ten NATO okupantus lauk ar kažką panašiai, nesikeikit. Kultūringai, aiškiai turi būti, reiškia, nes keiksmažodžiai tokie labai nerimtai atrodo, reiškia, sukelia juoką. Turi būti, reiškia, rimti, reiškia, argumentai, kodėl jūs, reiškia, atsisakot. Taip sakant, gadinti visą tą dalyką. Tai va čia toks va pilietinis dabar va dalykas. Toliau, reiškia, jeigu, reiškia, nebus, reiškia, reakcijos, nes kadangi dabar stebėtojų gildija, reiškia, ir su šitą organizaciją susiję žmonės parašė kreipimas į įvairias partijas, kreipėsi dėl, reiškia, rinkimų masinio klastojimo ir pakvietė, reiškia, kartu, reiškia, parašyti, reiškia, bendrą, reiškia, kažkokį tai vat susitarimą, kreiptis, reiškia, į VRK, o VRK, kadangi turbūt nereagos, eilinį kartą ignoruos visą tą dalyką, tyčiasis iš stebėtojų ir iš kitų, reiškia, signatarų ir atmes, ko gero, tą dalyką visą, pajuokos objektų pavers paprasčiausiai. Todėl, aš manau, reikia laukti dabar, kol pasibaigs, reiškia, antras turo rinkimai. Tada žiūrėsim, kokia bus reakcija, reiškia, VRK. Jeigu VRK neatsistatydina, jeigu prokuratūra, reiškia, teismai nereagos į šitą visą dalyką, nes tai yra masinis nusikaltimas, už kurį jau turėtų būti baudžiamoji atsakomybė ir turėtų, reiškia, šitie veikėjai čia ilgiems metams sėstų šitos nusikaltimus į belangę. Bet ko gero, aš manau, kad šito dalyko nebus. Jie, reiškia, ignoruos, tai tuomet, reiškia, beliks vienas vienintelis, reiškia, kelias. Koks kelias? Aš matau, kad, reiškia, tik tai žmonių organizuotas išvedimas į gatves. Išvedimas, reiškia, prie VRK į mitingą, ir reikalauti, reiškia, VRK, reiškia, atsistatydimo ir, reiškia, nubaudimo, reiškia, visų veikėjų, kurie, reiškia, tuo komisijų, apygardų, apylinkių, reiškia, komisijų, kurie dalyvavo klastojant rinkimus, reiškia, teisinio įvertinimo. Taip pat, reiškia, reikalauti visų rinkimų, pradedant prezidento ir baigiant ES, reiškia, ir to pačiu, reiškia, baigiant Seimo rinkimais anuliavimo kaip neteisėtais, reiškia. Tai turi būti, reiškia, stabdoma šitas visas cirkas ir reikalauti naujų rinkimų sušaukimo. Taigi aš nežinau, kokia ta forma turi būti tas mitingas, ar mes ten turim, reiškia, apgulti kažkokią daryti su laužais, reiškia, užgult ir nesiskirsti tol, kol nebus šitas klausimas išspręstas, arba mūsų, reiškia, policija neišvaikys, tuomet, reiškia, parodys viso pasaulio opinijai, kokia, reiškia, pas mus tai yra demokratija. Kas yra didesnė, kur yra demokratija didesnė, reiškia, pas Lukašenką, reiškia, pas Putiną Rusijai, ar čia. Tegul, reiškia, vaiko. Tai va, jeigu yra dar drąsių vyrų, jeigu nėra tokie visi, reiškia, susijonais, tai va, kviečiu, reiškia, pasibaigus rinkimams, visų partijų, reiškia, atstovus, tame tarpe, reiškia, ir Lietuvos liaudės, reiškia, partijos, taip pat ir Eduardo Vaitkaus sąrašo, reiškia, dalyvis ir visus, reiškia, tuos, kuris remia mus, informuosime, tai reiškia, tikslesnę datą ir laiką, kada, reiškia, bus organizuojama šitas renginys. Tai va, visiems ruoštis, galvokit, reiškia, dabar susikurkit šūkius, darykitės plakatus ir ruoškimės akcijai. Tai va, susisiekit su manim, reiškia, per internetą, palaikykim ryšius, organizuosim, reiškia, bendrą tą tokį, reiškia, organizacinį komitetą. Nu ir manau, reiškia, tada kelias yra viskas, reiškia, teisinis kelias baigėsi, beliks tik tai, reiškia, tada visuotinio nepaklusnumo akcijos. Taigi, linkiu sėkmės visiems ir iki malonaus Vilniui prie VRK.